Pokalbis su dienos svečiu. Toliverizu radio programoje atėjo metas laidai pokalbiai su dienos svečiu, na, o šiandieną pas mus laidoje svečiuojasi Šiaulių kultūros centro atstovės. Tai laikinai einanti direktoriaus pareigas Diana Martinaitinė, su kuria ir sveikinuosi. Sveiki, Diana. Labą dieną. Taip pat kultūrinių renginių organizatorių atsakinga už komunikaciją Gerda Stasiukonytė. Sveiki, Gerda. Labą dieną. Jau nuo pat sezono, tai pavadinkime sezoną, skaičiuoja kultūrinės įstaigos nuo rudens iki kito rudens. Jau vyksta gausybė įvairiausių renginių šioje kultūros įstaigoje, na ir žinoma, jų vyksta ateityje, su kuriais ir supažindins mūsų pašnekovės. Dar galbūt nuo to ir pradėkime, kas naujo galbūt, kas įdomaus, kas vyksta būtent Šiaulių kultūros centre. Iš tikrųjų, tai kultūros centre rudenį visi tai žino, visada padaugėja renginių, vasarą tarsi būna truputėlį tuščiau, nes ir žmonių mieste. Renginiai keliasi į viešasis erdves, ar ne, vasaros taip, metu. Arba į pajūrį, visi išvažiuoja į renginius, tai į festivalius įvairiausius. Tai, na, tas metas šį įsitirpsiu, Diana, kad visi sugrįžta į sales, į savo pamėgtas sales ir laukia pamėgtų arba naujų atlikėjų. Prašom, Diana, tęskit. Taip, iš tikrųjų, kadangi laukia šalta ir nebe taip ilgai ir nebe taip maloniai gali būti, tai aišku, tada salė ir patogiausia ir smagiausia. Tai kultūros centre iš tikrųjų renginių yra gausu ir kadangi mes dar turime ir du skyrius, aklų ir silpnaregių skyrių gubernijos mikrorajone ir Rėkyvos skyrių Rėkyvoje, tai tikrai ir ten vyksta renginiai ir aišku pas mus centriniuose rūmuose kiekvieną dieną po kažkokį renginį įvairiems skoniam, aišku labai daug domino teatro versus Vertex kompanijos pasiūlymų, tokiem daugiau, sakykim, gerai nuotaikai, tokiam lengvesniam vakarui, tai yra įvairūs humoro šou, tie tokie komedijų spektakliai, tai tikrai, jeigu kas nors nori va taip lengvai, nelabai rimtai praleisti vakarą, sakykim, truputėlį daugiau pasijuokti, geros nuotaikos dozę gauti, tai tikrai galėtų pasivartyti kultūros centro svetainę internetinę ir ten visi tie renginiai yra sudėti. Jūsų beje minėti renginiai, Diana, vyksta jau dabar ir jie vyks visą šį sezoną, ar ne? Taip, visą sezoną, tiesiog dabar jau toks yra jų toks bumas, sakykim, sutankėjimas. Taip pat, aišku, yra ir Naisių vasaros teatras dabar jau mūsų salėje. Kuris persikėlė į Šiaulių koncertinės salės, būtent į Šiaulių kultūros centrą. Taip, ne? Persikėlė pas mus ir jeigu kas nors tikrai ar pasigėdo saulėj ieškodami Naisių vasaros teatro, tai tikrai neklaidžiokit, užsukite. Jis niekur nedingo, tiesiog pakeitės vietą. Taip, tiesiog jisai dabar šį sezoną yra Šiaulių kultūros centre ir tikrai irgi praktiškai visą savo repertuarą rodo pas mus. Ir dar net galiu paminėti, kad artimiausią savaitę nuo pirmadienio, tiksliau pasakius dvi dienas, pas mus užklys ir Naisių vasaros teatro organizuojamo festivalio du spektakliai tie. Tas festivalis yra vaikams ir jaunimui skirtas, tai kaip tik irgi du spektaklius turėsime pas mus. Čia iš tikrųjų gal ir Gerda tiksliau žino ir tuos spektaklius ir kada jie bus ir kokie jų pavadinimai. Tik tai aišku į visus Naisių vasaros spektaklius ir jų organizuojamo festivalio spektaklius kvietimų reikia prašyti iš anksto paskambinus, nurodytais telefonais, tai va tie telefonai yra irgi visi mūsų svetainiai ir žodžiu, jų plakatose. Žodžiu, taisyklės patekimų į šiuos spektaklius nesikeičia. Nesikeičia, taip yra, viskas nemokama, tik tai reikia iš anksto pasiprašyti tų kvietimų. Tai Gerda, gal tada pasakytum apie tuos konkrečius vaikų festivalio spektaklius. Tai norėčiau visus pakviesti jau spalio 17 dieną, ketvirtadienį, Naisių vasaros teatro organizuojamo spektaklį, kurį pristato teatras Atviras ratas, Miela mokytoja. Čia biškutį įsiterpsiu dėl datos, spalio 17, taip. Mes turime pirmadienį. Taip, taip ir bus pirmadienį.
Taip, ir kaip ir minėjo Diana, įėjimas yra su kvietimais, galima registruotis telefonu, mūsų svetainė yra visa kontaktai, kuriais galima kreiptis, ir užsiregistravus yra įėjimas nemokamas. Beje, norėčiau paminėti, spektaklis skirtas nuo 16 metų amžiaus. Ir kitą spektaklį vaikams turėsime spalio 19 dieną, 16 valandą taipogi. Yra Pipė ir Tutos teatro spektaklis, atvykęs iš Estijos, vadinasi Pipė ir Tutos koncerte. Taisyklės tos pačios, yra registruojamas ir mielai visus kviečiam. Taigi, ačiū. Kokios dar naujienos, kokias turėsime? Na, aišku, kas gal ir domisi, arba patys turi regėjimo negalę, tai kaip tik yra artėja, tiksliau ne artėja, o jau šiandien yra Baltosios lazdelės diena, skirta neįgalių, būtent regėjimo negalę turintiems žmonėms ir jų problemoms, į jas atkreipti dėmesį, pažymėti tą dieną, tai o mes, kadangi kaip tik kultūros centras turime tokį aklų ir silpnaregių skyrių, kur yra truputėlį viskas specializuota būtent tokią negalę turintiems žmonėms, tai kaip tik šiandien jų patalpose, kurios yra gubernijos mikrorajone, vyks tos tarptautinės Baltosios lazdelės dienos minėjimas, kuris vadinasi Susitikimai tamsoje, ir ten to renginio metu bus pristatoma silpnaregių klubo Pabūkime kartu paroda ir tokia vyks muzikinė popietė, elektroninės muzikos skambesys, kurią ves didžiai senis, turbūt visiems gerai pažįstamas, Romualdas Volotka. Na ir koncertuos gal tikrai Šiauliuose ir Šiaulių regione gerai žinomas Šiaulių rajono Verbūnų toks romansų atlikėjo ansamblis Retro. Tai turėtų būti tikrai toks gražus vakaras ne vien akliesiems ir silpnaregiams, bet ir kitiems žiūrovams, nes tikrai, kam tokie dalykai patinka, tai turėtų būti labai gražus, geras vakaras. Kągi, čia padėkosiu mūsų pašnekovėms už trumpą renginių pristatymą. Mes pratęsime mūsų pokalbį jau po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Toliau grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame kalbame su šiandien pas mūsų studijoje viešinčiomis viešniomis, tai laikinai einančia direktoriaus pareigas Diana Martinaitinė ir kultūrinių renginių organizatorių atsakinga už komunikaciją Gerda Stasiukonytė. Kalbame apie Šiaulių kultūros centre vyksiančius renginius, jų tikrai gausu ir dar vis gausėja, mėginsime laidos eigoje, kiek įmanoma supažindinti, nors kiek su pagrindiniais galbūt renginiais. Na ir Šiaulių kultūros centras neįsivaizduojamas jau daugelį metų be rudens mozaikos festivalio. Prašom apie jį šiek tiek, kaip žinia, artėja šio festivalio data. Taip, iš tikrųjų labai teisingai jau, man atrodo, ir radijos stotis ir televizijos žino ir ruošiasi. Metai iš metų apie tai kalbame. Taip, ir jau, jeigu tik tai truputėlį vėluotume pateikti informaciją, turbūt jau visi pasigestų, nes yra iš tikrųjų kolektyvų, kurie net vasaros pabaigoj, na, rugpjūčio mėnesį jau skambina ir klausia, ar jau galima registruotis į rudens mozaiką. Tai mums kartais ir jau taip ir juokinga, ar linksma pasidaro, aišku, linksma dėl to, kad žmonės vis dėlto nori šito festivalio, laukia jo, o juokinga atrodo dėl to... Atsakingai ruošiasi tam, ar ne? Taip, kad tikrai dar atrodo daug laiko ir visą laiką dar vasaros pabaigoje tikrai nelabai kas ir repetuoja, bet pasirodo yra tikrai ir nevyriausybinė organizacija, kurios labai labai iš anksto ruošiasi. Tai tikrai ta rudens mozaika ir šiemet kaip ir kasmet vyks, jau šiemet jinai vyks 16 kartą ir dabar jau taip kaip ir nusistovėjo toks jos mėnuo, tai yra lapkričio mėnesį, praktiškai beveik visi renginiai sutelpa į lapkričio mėnesį ir na, šiemet, kaip ir pernai, kaip ir daugelį metų, nelabai keičiasi pats formatas, todėl kad tai yra festivalis, kuriame tarsi vyksta varžytuvės, toks nevadiname jo konkursu bent kol kas, bet visi kolektyvai
tiesiog nori pasivaržyti vieni su kitu, aišku, savo žanrė. Na ir juos stebi ir pastabas teikia ir vertina būtent tokio žanro, kuris tą dieną pasirodo komisija kompetentinga ir išrenka keletą nominantų, kurie nu, tiesiog yra tais metais nominuojami kaip geriausiai pasirodė ir gauna už, iš šito būtent šitų metų festivalio diplomus. Na ir šiemet festivalis prasidės, festivalio atidarymas bus lapkričio 3 dieną ir jame dalyvaus pernai festivalyje geriausiai pasirodė kolektyvai. Na, dauguma iš jų tikrai gali dalyvauti ir dalyvaus. Vienas kitas yra, kurie dėl kažkokių vienokių kitokių priežasčių negalės dalyvauti, bet labai tikimės, kad nuo to tikrai tas atidarymo koncertas nesumenks. Tikrai tie, kurie dalyvaus, jį padarys labai įspūdingą, nes tikrai dalyvaus patys geriausi kolektyvai arba jų grupės, kurie pernai pasirodė tikrai, tikrai labai šauniai ir labai puikiai. Na, o tie kolektyvai, kurie šiemet dalyvauja festivalio atidarime, tai yra pernai tapo laureatais, jie šiemet toj varžytuvių programoj dalyvauti nebeturi teisės. Tokie yra rudens mozaikos nuostatai. Na, ir tarsi jiem tokia šiek tiek vienų metų pertrauka pasidaro, kad galėtų ir kiti pasireikšt, sakykim, kad tie patys geriausi nelaimėtų visą laiką tie patys, būtų galimybė ir kitiem pasitempti ir pasirodyti labai gerai. Tai labai kviestume visus tikrai į įspūdingų pasirodymų, tokį, sakykim, tokia tikrai mozaika, lapkričio 3 dieną, 18 valandą. Tas koncertas bus mokamas, bet bilietų kainos yra tikrai absoliučiai simbolinės, tiesiog tik tai dėl to, kad, na, sutalpintume visus norinčius. O Diana, sakykite, ar ansambliai, kolektyvai norintis dalyvauti rudens mozaikose dar gali registruotis, ar jau yra numatyta viskas? Taip, tai va, kaip tik dabar ir norėjau pasakyti, kad visiems, kurie tikrai ir labai laukia mozaikos, o gal yra ir tokių, kurie išgirdo tik tai dabar pirmą kartą, kad toks festivalis vyksta, tai visus kviečiame jau irgi atsidaryti Šiaulių kultūros centro svetainę internetinę ir ten yra visa tai, kas reikalinga ruošiantis festivaliui, tai yra festivalio nuostatai. Jau būtent šių metų yra dalyvio paraiška, paraiškos forma, kurią užpildyta reikia atsiųsti į kultūros centrą elektroniniu paštu. Na ir aišku yra visi kontaktai, kuriais reikia kreiptis, jeigu kiltų klausimų, kažkas būtų neaišku ar tiesiog kažką norėtųsi pasitikslinti. Tai viskas yra svetainėje, nors mes siuntėme ir į mokyklas, į nevyriausybinės organizacijas, į kultūros įstaigas visam Šiaulių regionui, tai yra ir Joniškis, ir Kelmė, ir Radviliškis, ir visi kiti rajonai tą informaciją turėjo gauti, bet kartais taip atsitinka, kad kažkokio kolektyvo tą informaciją tiesiog nepasiekia. Tai jeigu kas mane dabar girdi ir tos informacijos dar neturi, tai tikrai jie gali ramiausiai susirasti internete ir viską padaryti, kad suspėtų ir galėtų dalyvauti tam festivalį. Jeigu teisingai atsimenu, tai anketos yra priimamos iki spalio 20 dienos. Na, jeigu ten kokią vieną dieną kažkas vėluos, tikrai irgi nebus taip, kad jau čia labai kategoriškai nebepriimsim, jeigu kažkas per vėlai sužinos. Tad dar yra laiko šiek tiek daugiau negu savaitė. Dar yra taip gera savaitė laiko, tai tikrai dar galima ir apsispręsti, ir pasitarti su kolektyvu, ar tikrai dalyvaujam, ar tikrai norim, ar tikrai esam jau pajėgus varžyti su kitais, o gal tik tai norim pasirodyti. Tai žodžiu, tikrai labai visų laukiam ir tų mūsų dalyvių, kurie kasme dalyvauja, yra ištikimi rudens mozaikos dalyviai, bet ir tų, kurie gal naujai susibūrė arba tiesiog dar nėra dalyvavę. Na ir gal truputėlį priminčiau tada žanrus, kuriuose galima dalyvauti. Tai yra solistai. Aišku, dažniausiai dalyvauja vien tik tai dainininkai solistai, bet tikrai solistai čia gali būti ir, kurie groja kažkokiais instrumentais.
tik jų kažkodėl praktiškai niekada nesulaukėm, bet jeigu sulauktume, tai labai džiaugtumėmės. Aišku, tradiciškai bus suaugusiųjų chorų ir vokalinių ansamblių varžytuvės, aišku, bus ir vaikų chorų ir vokalinių ansamblių varžytuvės, čia bus atskiri vakarai, vaikai varžysis tarpusavį, suaugusieji tarpusavį, taip pat bus liaudiškų šokių ir liaudiškos muzikos varžytuvės, bus, aišku, šiuolaikinio šokio vakaras, bus teatrų diena, vaikų folkloro vakaras ir jaunimo ir muzikos grupių vakaras. Tai jeigu kas nors turite kažkokį kolektyvą arba dalyvaujate kolektyvę, kuris nei į vieną iš šitų žanrų nepakliūna, tai jūs vis tiek turite galimybę ir teisę dalyvauti mozaikoje ir galite norėti dalyvauti. Tiesiog, kai jūs pateiksite savo anketą, organizatoriai nuspręsime, mes nuspręsime. Sukursite naują žanrą. Mes nuspręsime prie kurio vakaro tiesiog mes vis tiek norėsime būtinai tą kolektyvą išgirsti, pamatyti ir nuspręsime prie kurio vakaro tiesiog jį pridedam, kad nu, kad neliktų tiesiog galėtų pasirodyti. Gal jisai tiesiog yra vienintelis tokio žanro kolektyvas ir dėl kurio mes tikrai negalim padaryti atskiro vakaro, bet tikrai nenorime, kad jisai liktų nuskriustas dėl to. Na, ir kaip tik pabrėžti gal ir parodyti, kad štai ir tokie kolektyvai yra ir kad jie tikrai turi teisę gyvuoti ir dalyvauti mozaiko. Nes mozaika, iš tikrųjų, mes ir patys juokiamės, kad tai yra tokia daugia prasme savoka, kad jie tikrai ir gali įvairiai dėlioti ir tikrai praplėsti. Ir praplėsti, ir sumažinti, ir vienai pakreipti, ir kitaip. Tai čia iš tikrųjų mūsų visų fantazijos ir norų reikalas. Tai tikrai kviečiame visus registruotis, suspėti į tą traukinį ir žiūrovams pateikti iš tikrųjų puikių reginių, nes tikrai būna įspūdingi pasirodymai, tikrai yra labai stiprių kolektyvų, ne tik Šiauliuose, bet ir Šiaulių regione, ir tikrai būna ko pasižiūrėti ir ką pasiklausyti. Tai informacija visa, kaip ir visada, aš aišku galėčiau dabar tas dienas vardinti, bet nei čia kas su tušinukai sėdi ir laukia ar neužsirašyt, tiesiog yra šiais laikais labai patogu atsidaryti interneto svetainę ir ten susirasti visą informaciją. Na ir į kiekvieną vakarą, aišku, tikimės sulaukti atvykstančių to žanro gerbėjų ir kad jie tikrai bus nuo pradžios iki galo ir negailės plojimo atlikėjams. Palaikys grupės atlikėjus ir gerai praleis laiką, manau. Taip, ir gerai praleis laiką ir su tokiu užtaisu, geros nuotaikos užtaisu grįš namo ir kitą dieną keliaus į darbą ar į mokyklą. Su įspūdžiais prisiminimais. Taip. Kągi, ačiū Dianai Martinatinei už rudens mozaikos pristatymą. Apie kitus renginius vyksančius Šiaulių kultūros centre mes vėlgi pakalbėsime po trumpos muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Tęsiasi pokalbį su dienos svečiu, o šiandieną pas mūsų laidoje svečiuojasi laikinai einanti direktoriaus pareigas Šiaulių kultūros centro Diana Martinaitinė ir Šiaulių kultūros centro kultūrinių renginių organizatorė atsakinga už komunikaciją Gerda Stasiukonytė. Na ir žinoma, kalbame apie šioje kultūros įstaigoje vyksiančius įvairius renginius. Prieš tai kalbėjome apie neatsiejamą nuo šios įstaigos renginį rudens mozaiką. Nu, dabar, kiek žinau, dar gausybė įvairių įdomybių laukia šioje įstaigoje. Prašom, pristatykite jas. Norėčiau pristatyti Šiaulių kultūros centre bei jo padaliniuose artimiausius renginius. Jau minėta spektaklį šį vakarą, kuris vyks 18 valandą. Baltarusijos valstybinio jaunimo teatro spektaklis Varšuvos melodija. Tai yra laikotarpis pokario Maskvoje. Dviejų jaunuolių meilė, jį lenkio jis rusas, jis skiria valstybės sienos kalba ir visi tie įvykiai, aplinkybės ir kaip ten viskas rutuliosis. Tai šį vakarą jau 18 valandą ir spektaklis vyksta rusų kalba. Rytoj spalio 15 Domino teatro spektaklio premjera prie Dangaus vartų. Kas pasilgo gero jumoro dozės, nori gerai praleisti šeštadienio vakarą, kviečiam visus.
Spalio 18 dieną Birbirono spektaklis Skaniai pavojingo pasakojant, tokia aktuali šiandienai apie vaikų mytybą, ten bus herojai, kurie renkasi maistą ir kaip jie su juo susiduria, kaip reaguoja į organizmas, ką rinktis, tokia linksmai pateikta šių dienų, sakykime, problema savotiška vaikų mytyba. Tai šis spektaklis skirtas vaikams ar visiems? Taip, tai yra skirtas vaikams, mokyklinio amžiaus vaikams mažesniesiems. Labai kviečiu spalio 21 į nemokamą Kazimiero Jakučio ir grupės koncertą. Jame bus pristatomas naujasis albumas Gegužraibės. Renginys yra nemokamas, visus kviečiam smagiai praleisti vakarą, pasiklausyti gražaus koncerto. Šiaulių kultūros centro Rėkyvos skyrio taipogi turėsim programą vaikams, bus Lėlių milžinų teatras, kas linksmiausias, su populiariais herojais Minionai ir Kempiniukas, kas nugalės, o tokia istorija, tai bus spalio 17 dieną, 13 valandą, visus kviečiu, o 18 valandą Šiaulių rusų kultūros centro ansamblis Kalina koncertas. Taigi kviečiu taipogi. O Šiaulių kultūros centro aklų ir silpnaregių skyryje kiekvieną trečiadienį bei ketvirtadienį vyksta kūrybinės dirbtuvės. Tai yra dirbtuvės skirtos regėjimo negalio turintiems žmonėms. Trečiadieniais 13.30 dirbtuvės yra skirtos augusiems, jie turi kažkokią tai temą, daro kažkokius darbelius, dirba motoriką, tai yra specializuotas dirbtuvės regėjimo negalio turintiems žmonėms. Ir jos vyksta taip pat nemokamai, ar ne? Taip, jos vyksta nemokamai, bet reikia registruotis, yra taipogi kontaktai Šiaulių kultūros skyriaus centro svetainėje, pasiskambinti, reikia užsiregistruoti ir dalyvauti, nes priemonės, viskas yra perkama, pasiruošiama, o ketvirtadienis 15 valandą yra kūrybinės dirbtuvės vaikams. Ir čia reguliariai visą tai vyksta kiekvieną savaitę? Kiekvieną savaitę. O norėjau dar kartą pasikartoti, kad šiandieną spalio 14.30 yra tarptautinės baltosios lazdelės dienai skirti renginiai, apie kurios jau paminėjo Diana ir ten taipogi bus dar, nepaminėjom, užsiėmimo tokio praktinė pagalba neregių buityje, bus tiek pačiam regėjimo negalio turinčiam žmogui, tiek tas, kuris gyvena šalia, supažindins, kaip palengvinti buitį, kaip joje prisitaikyti aplinką, kaip tam pasiruošti, bus tokie va praktiniai užsiėmimai, plus kažkokia tai paroda ir minėti koncertai bei parodos darbų. Tai va, visus kviečiu iš Šiaulių kultūros centro bei jos skyrius renginius. Dalyvaukim, būkim aktyvus. Taip pat kartas nuo karto vyksta, kiek žinau, Šiaulių kultūros centre įvairios parodos, ar ne, kurios galima ne tik laukiant koncerto, taip pat ir susipažinti, pamatyti, pasigrožėti. Taip, ir kaip tik dabar turime parodą jaunųjų kūrėjų, Šiaulių valstybinės kolegijos multimedijos technologijų specialybės studentų, grafinio dizaino ir fotografijos darbų parodą. Ji vyks iki lapkričio 25 dienos. Kviečiam pažiūrėti ir taip pat prie salyje yra kolono salyje vyksta Menojos vasarą vykusio plenero gėlių paroda. Taip, gėlių puokščių labai, aš netgi galvoju, kad rinkėjams, kurie ateina į kultūros centrą balsuoti, kurių yra rinkiminė apylinkė būtent kultūros centre, tai besiruošdami balsavimui arba belaukdami eilėje, tiesiog dar turi galimybę pasižiūrėti labai tikrai gražių Menojos moterų tokių švelnių, subtilių paveikslų, kuriuose būtent gėlių puokštės vaizduojamos. Tai jeigu kas nors dar abejoja ar eiti į rinkimus į antrą turą, tai neabejokite, nes dar reikia ir puokštės pažiūrėti tuo ir pačiu. Ir parodos pasižiūrėsite puokštės ir pilietinę pareigą atliksite. Kągi, ačiū mūsų pašnekovėms, tai galbūt jos išskyrė svarbesnius renginius, visų tikrai neužtektų nei šios, nei kitos laidos laiko, jų tikrai yra daug ir vyks ateityje. Na ir pabaiga jūsų palinkėjimas visiems RS2 radio klausytojams. Na, aš tai linkėčiau, kad jeigu lauke šalta, darganota, arba jeigu net ir gražus oras, tai kad mūsų viduje visada būtų šilta,
ir jaustumėmės taip, tarsi mūsų viduje yra vasara, visada vasara. Na, o jeigu taip pačiam sunku pasijaus, tai tada reikia ateiti į Šiaulių kultūros centrą, į kurį nors renginį ir tą vasaros nuotaiką, ta gera nuotaika iš tikrųjų sugrįš. Ačiū Dienai, prašau. O aš norėčiau kūrybiškus, fotografuojančius, piešiančius, tapančius žmonės ateiti į kultūros centrą. Tai yra didelės gražios erdvės, kuriuose galima padaryti savo asmeninę parodą, pasikviesti savo bičiulius ir, kaip sako Diana, susigražinti tą vasarišką džiugią nuotaiką ir parodyti tai, ką mes mokome. Na iš tiesų, jeigu tos vasaros trūksta mumise, ją pasiimkime iš išorės, o tikrai aplinkui yra kur pasiimti. Viena tokia iš jų įstaiga Šiaulių kultūros centras. Ačiū mūsų pašnekovėms, ši buvo dienos svečio laida, pas mus svečiavusi laikinai einanti direktoriaus pareigas Diana Martinaitinė ir kultūrinių renginių organizatorių atsakinga už komunikaciją Gerda Stasiukainytė. Ačiū, sėkmingų renginių organizavimo. Sėkmės. Ačiū RS2 radijui, kad leidžia mums paskleisti žinią apie renginius ir kad žiūrovai ir klausytojai gali apie tai sužinoti lengviau. Taip, tikrai sužinoti ir beje mūsų RS2 renginių rubrikoje sekite mūsų programą, tikrai mes skelbėme ir visose kitose kultūros įstaigose tame tarpe ir Šiaulių kultūros centre vykstančius renginius. Ačiū dar kartelį mūsų pašnekovėms, iki.